Labadiena, šventinė savaitė, velykinė savaitė, bet velykos nesustabdo krepšinio, jis tęsiasi ir varo pilnu pajėgumu, basketinių žurnalistas ir kautry sport komentatorius. Jonas Lekšas vėl su jumis ir šią savaitę vėl atrinkau 5 rungtynės, kurias stebėsiu labiausiai ir pradu jau nuo trečiadienio rungtynių, kiek neįprastas laikas, Eurolyga trečiadienį, ne dvigubą savaitę, bet Tel Avivo Maccabis šią savaitę namuose, taip pradeda Eurolygo savaitę, namie įspriema Valencijos klubą. Ir praeitą savaitę pamatėme tiesiog kosminį Veido Boldvino pasirodymą. Boldvinas įrodė, kad turbūt yra dabar geriausias Eurolygos žaidėjas būtent šiuo metu. Maccabis apskritai yra karščiausia Eurolygos komanda skaičiuojanti 5 pergalių seriją. Viena pergalė jos skiria tik nuo 6 vietos, kuri garantuotų tiesioginį bilietą į atkrintamąsias. Nebijotinai Maccabis bandys jį pagauti, bet ir Valencija turi savų argumentų. Praėjusią savaitę buvo nebloga, labai solidus mačas Monake ir pralaimėta tik paskutinėmis sekundėmis. Taip pat laimėtas gyvenk arba mirk mačas su Bayernu ir dabar Valencija daro viską, kad pastatytų Brendoną Deivisą ant kojų, nesupranta, kad ant šių rungtynių pastatyta labai daug, Valencija vis dar yra rimta pretendentė į krintamąsias, tad laukia, manau, kad labai įdomus susitikimas, atviras rungtynės, kadangi abi komandos mėgsta žaisti greitą krepšinį, Boldvinas, Nybau ir Colsonas yra super stabilų žaidėjai, jeigu prie jų prisijungtų dar ir Lorenzo Braunas, niekas nenorėtų šios komandos gauti atkrintamosiose, tad būtent su ta mintim, kad Maccabis yra šį sezoną gerokai stabilesnė komanda, turi stabilų trejetą ir prognozuoja jiems pergalę, nepaisant to, kad Chrisas Džonsas žais prieš savo buvusį klubą ir turės papildomų ambicijų Maccabio pergalę rezultatyviose rungtynėse. Šią savaitę turim tokią gerą ir dvigubą savaitę LKL pirmenybėse. Panevėžys 7bet Lietkabelis ketvirtadienį namuose priema Vilniaus rytą ir panevėžiečiai pastaruoju metu atrodo sunkiai, bet pasiėmė porą svarbių labai pergalių ir čia bus rungtynės, kurios yra principo reikalas. Vilniaus rytas savaitgalį numalšino visas aistras, įrodė savo pranašumą prieš Vilniaus Wolves, realiai užsitikrino antrąją poziciją ir ramiai gali laukti atkrintamųjų, bet tai yra principinės rungtynės ir rytas norės atsirevanšuoti panevėžiečiams už tą skaudų pralaimėjimą pusfinalyje Karaliaus Mindaugo taurėje. Jo, būtent po Karaliaus Mindaugo taurės pats Panevėžio 7bet Lietkabelis krito į duobelę ir atrodo šiek tiek išsisėmęs, pavargęs, aišku, prie to prisidėjo ir sveikatos problemos. Deividas Sirvydis negalėjo kurį laiką žaisti, Paulius Valinskas visą sezoną yra kamuojamas sveikatos problemų, bet žiūrint į tvarkaraštį panevėžiečiams apskritai jis atrodo tiesiog kosminis. Iš pradžių rytas, po to Žalgiris, po to vėl rytas ir tada išvykoje karštas Klaipėdos Neptūnas, tad matant turnyrinę lentelę panevėžiečiams reikia rinktis taškus, nes kitu atveju galima net neturėti ketvirtfinalyje namų pranašumo. Vis dėlto, man atrodo, kad rytas šioje sezono stadijoje atrodo greitesnis, šviežesnis ir turi pranašumą ir nepaisant to, kad žais išvykoje prognozuoju rytui pergalę rezultatyviuose rungtynėse. Ketvirtadienis ir didysis ketvirtadienis Žalgiriui turėjo įspūdingą savaitę. Andrėja Trinkerė auklėtiniai praėjusią savaitę išsaugojo viltis patekti į Eurolygos įkrintamąsias, tos viltis nedidelės, bet kol jos yra tikrai visi fanai tiki, bet reikia tą patį pasakyti ir apie Milano Emporio Armani, kuri jau irgi buvo laidojusi šį sezoną. Torė Mesina kalbėjo apie tai, kad mums Eurolyga nebėra taip svarbu, reikia laimėti Italijos lygą, rinktis ten pergalės, bet Milano Emporio Armani turėjo tiesiog įspūdingą dvigubą savaitę, galbūt net įspūdingesnę negu Kauno Žalgiris, kadangi išvykoje sugebėjo sunešioti Monaką ir taip pat namie parklupdė karštai Šarūnas Sikevičius treniruojamas Stambulo Fenerbahce, tad labai rimtas pareiškimas prieš atvykimą į Kauną, bet Milanas neišvengia problemų visą sezoną su sveikata ir neaišku, ar Kūne galės padėti Madolo, ar galės padėti Šabazas Neiperas, tai yra gynėjų grandis, perimetro linija labai svarbi, Torė Mesinos komandoje, kuri mėgsta žaisti daug žaidimo vienas prieš vieną, bet faktas yra tai, kad bet kokiu atveju svarbiausia Torė Mesinai, kad sveikas yra Šeivonas Šilcas ir Nikola Mirotičius, tai yra du pagrindiniai komandų žaidėjai, aplink Šeivoną Šilcą apskritai sukasi praktiškai visas Milano klubo žaidimas. Bus labai svarbu, kaip Kinui Evansui sieksis žaisti prieš kietą Emporio Armani gynybą, mėgsta labai spausti kamuolį nuo galinės linijos, turi tam ginklų Torė Mesina ir darys viską, kad išmuštų Žalgirio lyderį iš tinkamų pozicijų, bet Evansas jau ne kartą šį sezoną įrodė, kad nesvarbu, kas prie jo stovi, jis pasidaro savo darbus ir vedo komandą į pergalę. Tiek vieni, tiek kiti turi šansų patekti į krintamąsias. Milano klubas apskritai yra labai geroje pozicijoje užimti 10 vietą, bet tie šansai yra realūs, kol tie šansai yra, man atrodo, kad motivacijos netrūks nei vieniems, nei kitiems. Rungtynės, kurios yra sunku labai prognozuoti, nes tiek vieni, tiek kiti, kaip sakiau, yra neprognozuojami šį sezoną, vieną savaitę gali laimėti
prieš bet ką atrodyti kaip geriausia Eurolygos komanda, o kitą pralaimėti beviltiškai Villarbane, tad tiek su vienais, tiek su kitais, tai už šį sezoną įvyko ir nežinau, populiaru būtų sakyti, kad Žalgiris laimės, bet aš sakau, kad Žalgiris laimės, bet ne iš tos populiarumo pusės, bet argumentų kalba, kadangi jau šį sezoną Žalgiris net ir išvykoje su visomis savo problemomis sugebėjo nugalėti Emporio Armani. Apskritai, paskutinės trys pergalės buvo iškovotos tarpusavio susitikimuose Mesinos eroje. Prie Andrėja Trinkieri Žalgiris tik vienas blogas rungtynes namuose turėjo su Pirėjo Olimpiakos, tad visi skaičiai kalba, kad Žalgiris pratęs kovą dėl įkrintamųjų, tą ir prognozuoju kelių taškų pergalę. Ketvirtadienio tikrai krepšinis nepagailės mums gerų rungtynių ir dar vienas mačas, kuris yra mano akiratyje, tai Belgrado Partizan prieš prie Olimpiakos. Grįžta Zekas Lidėjus po skaudžios netekties iš Amerikos, grįžta jis žaisti prieš savo buvusį klubą labai svarbių rungtynių. Belgrado Partizanas yra tas ir varžovas ir Žalgiriui ir Milano klubui dėl vietos įkrintamosiuose. Žalgiriečiai apskritai labai serga, kad Partizanas pralaimėtų, kadangi neturi tarpusavio rungtynių pranašumo, busikius pralaimėjo. O prie Olimpiakos praėjusią savaitę parodė, kad yra pažeidžiama šioje sezono stadijoje, nors tai man šiuo metu atrodo kaip finalo ketvirto komanda mažiausiai, bet praėjusią savaitę pralaimėjo Stambulo Anadolu Efes ir manau, kad tai suteikia Partizanui kažkokių šansų, vis dėlto jie žais namie ir neturi kur trauktis, prieš Madrido Realą rungtynės nepavykusios, bet kaip jau minėjau, grįžta Lidėjus, Želko Bradovičius daro viską, kad Partizanas bent jau žaistų įkrintamosiose ir ant popieriaus atrodo, kad vis laukiam ir laukiam, kada įsivažiuos tas Partizano mechanizmas, įrankiai tam yra, bet galbūt tai šį sezoną net ir nevirs kūnų. Ir pažiūrėjus į viską, pažiūrėjus į komandų žaidimo stilius, galvoju, kad prie Olimpiakos sugebės pažaboti Partizano puolimą, o gynyboje ten niekados nieko nėra šį sezoną. Ir mano prognozė, kad prie Olimpiakos iškovos pergalė, kuri bus labai skaudi Belgrado Partizan fanams. Esminiai susitikimai Europoje paliesti, bet antrąją Velykų dieną mūsų laukia tikrai šventinės rungtynės Lietuvoje. Panevėžio 7bet Lietkabelis prieš Kauno Žalgirį, tiek vieni, tiek kiti, jau kaip minėjau, žaidžia ketvirtadienį, žaidžia sunkias, svarbias rungtynės ir nežinau, ar galima sakyti, kad Žalgiris galėtų būti atsipalaidavęs prie Andrėja Trinkieri Lietuvoje praktiškai irgi. To nematome, žalgiriečiai ateina susikaupę, mobilizavėsi ir net ir sugeba suderinti žaidimą dviem frontais. Tuo metu Panevėžio 7bet Lietkabelis tą pačią dieną žaidžia sunkias, intensyvias rungtynes ir veteranams šioje sezono stadijoje matos, kad reikia laiko daugiau atsistatyti, neaiškiai yra jaunųjų krepšininkų sveikata, tad velykinis stalas taip pat gali turėti įtakos, vis dėlto krikščionys, katalikai, visi švenčia Velykas, veteranams gali daugiau laiko reikėti atsistatyti ir Žalgiris šį sezoną jau nekart yra sutvarkęs užtikrintai Panevėžio 7bet Lietkabelį, bet galvoju, kad nebus tai lengvas rungtynės Lietuvos čempionams, panevėžiečiai ypatingai namuose bando galasti ginklus, bando mesti rimtesnį iššūkį žalgiriečiams. Mano prognozė, kad Žalgiris iškovos pergalę vienženkliuoja persvarą. Nu ką, smagių velykų, stiprių kiaušinių, tą progą galite ir paprenumeruoti mano kanalą, kas dar to nėra padarę ir iki kito karto.